Džiaugiamės pergalę ir turbūt džiaugiamės antrą pusę. Pirmą pusę tikrai nebuvo pavykus ir Kėdainiai žaidė tikrai neblogą krepšinį, laisvą turėjo jie netikčių ir kartais tai palengvina komandai. Tikrai žaidė labai su gera emocija, su tokiu laisvumu ir nu, mums sunkiai pavyko kažkaip tai ypač apsiginti. Jeigu polimas, mes įmetėm ten tų taškų iš 40, bet gynybai niekaip nesugebėjom atstovėti ir vis kažkokiu prisidarydom tokių labai žioplių klaidų. Tai trečiam kėlinį iš tikrųjų po pertraukos išėjo su teisingu požiūriu ir labai sakau, tas skirtumas jautėsi tarp pirmų dviejų kėlinių ir trečio. Tai džiaugiamės pergalę, bet vėlgi tai darbo tai yra daug ir čia ne, per daug džiugaut nereikia, reikia, kaip sakau, pasimėgaut, kad laimėjom tą tašką, bet toliau reikia ruošti sekančiam rungtynėm. Akcentas trečiajame, ketvirtajame kėliniuose turbūt buvo greitas puolimas? Tai mūsų visas rungtynės turėjo būti greitas puolimas, akcentas, bet jeigu neapsigini arba leidi antrų šansus, tai nelabai to greito puolimo ir bus. Žinom, kad Kėdainių komanda labai lipa ant lentos, vadinkim taip, kovoja dėl atšokusių kamuolių, praktiškai veik visi penki žaidėjai, tai jeigu tu gerai atsitveri, tau atsiveria labai daug ploto bėgti greitą puolimą, tai bandėm tą daryti, bet kaip sakau, pirmoji pusėj tom nepavyko daug daryti, nes tiesiog neapsigindom, o kai reikia išmest kamuolį iš užribio, tu ten nenubėgsi labai. Tai, bet vėlgi, puolimas, sakau, nemanau, kad puolimas buvo mūsų problema pirmoji pusėj. Mes turim mažiau taškų praleisti. Kiek svarbu šiandieną buvo tie fiziniai pranašumai ir arčiau krepšio? Žinot, pradžia rungtynių, tai Kėdainiai žaidė viską arčiau krepšio. Taip, ir Labutį, ir Kalatsakius išnaudodavo prieš sąlyginai mažesnius mūsų žaidėjus. Tai to pranašumo mes labai kažkokio didelio nejautėm. Faktas, kad Jucikui užsibaudavus, likus tik tai Arminui ir Bučiui, taip, tai mes turėjom stipresnę priekinę liniją su Paulium ir Trevoru, tai bandėm išnaudoti ir tą, bet sakau, tikrai nebuvo kažkurio tai akcento, kad ar tai bandykim greitų polimų, ar tai per baudos aikštelę. Akcentas buvo gynyba, kad nuo gynybos turim pradėti ir čia kelinį ir tai duoda vaisių. Tada, kai tu apsigini, lengviau žais polime, ar tai greitas polimas, ar tas pats įvedimas, bet tu su visai kitokia nuotaika nubėgi į tą ataką. Kiek džiugina tas gerokai pagerėjęs pataikymas iš trijų taškų zonos, ypatingai jeigu lygintumėm su rungtynėm su Neptūnu? Tai visada yra lengviau žais, kai pataikom. Tai aš džiaugiuosi ir aš net dar pykstu, kad turėjom tų progų žymiai daugiau ir Edgaras, Lasenbergas ir Domas turėjo dar progų, tai iš tikrųjų turi mesti ir čia aš po tų rungtynių su Klaipėda aš net nedvėjojau, ta prasme, kad mes nesam blogai metanti komanda, ta prasme, procentas rodo šiai minutai, bet mes žinom žaidėjų galimybės ir tiesiog jie turi mes su pasitikėjimu ir tą darys, manau, ir tas procentas turi gerėti, aišku, skiriam dėmesį ir per treniruotes daugiau metimų metam, bet vėlgi tai yra ir psichologija, ir aš skaitau, kad tas porą pataikytų tritaškių nuėmė tą stresą, kas liečia metimus iš toli. Tikrai gan gerai pradėjom, žaidėm drausmingą krepšinį, manau, kad pirmus du kėlinius, manau tikrai, kad žaidėm gerai, sėkmė buvo ne mūsų pusėje pirmus du kėlinius, bet vis tiek pavyko išlaikyti drausmę. Trečiam kėlinį pirmas kelias minutės taip pat vyrai gan tiksliai ir gerai vykdė tai, ką mes buvom sutarę, ką darysim, pagal tai, ką Pasvalys gynasi. Bet ta sėkmė taip ir nesisuko į mūsų pusę, tikrai prametėm labai labai daug gerų metimų, iš pokrepšio prametėm gal 3 metimus kėlinio pradžioj. Prametėm kokius 5-6 visiškai laisvus tritaškius. Ir to dėka Pasvalys įmetė kelis sunkius metimus. Ir to dėka jie pabėgo. Jie pabėgo ir po to jau mes. Ir jėgų nebeliko iš tikrųjų ir ta koncentracija dingo. Ir vėl nebežaidėm to žaidimo, kurį norėtųsi žaist. Bet nepaisant nieko, turbūt atviras esu visai patenkintas savo komandą šiandien. Jiems tą patį pasakiau. Viena iš problemų turbūt buvo ta, jog neužpuolus varžovai buvo tik greitose atakose. Labai greit bėga, mes nespėjom grįžti. Mūsų mažai.
tas reikalavo labai daug jėgų, tokių greičių palaikyti ir tikrai daug taškų pelnė. Sakau, net gal, jeigu žiūrėt pirmą pusę, jie daug lengvų taškų susimetė ir mes pralošėm tik 3 taškus. Gerai žaidėm, 25 minutės šiandien žaidėm gerą krepšinį. Tai, kad varžovai tokio aukštų procentų metė iš 3 taškų zonos ir rezultatas to, kad gynėte šiek tiek susispaudę be Viniokojo? Nepasakyčiau. Pirmoji pusėje pataikė kelis gerus metimus, o po to jau, žinot, ten kai pasidarė apie 20 taškų, tai jau pusnės 5 minutės ten jau nebuvo nei krepšinis, nei mum, nei jie. Na, kokia situacija su Laurinu Beliausku, kada jau galima tikėtis jo rungtynės? Aš labai tikiuosi jau jo rungtynėse su dzūkais. Jis gyja, bus matyti, tikiuosi, kad jau bus. O su Četmanu kokia situacija? Vis dar nėra aiški. Dabar jisai pirmadienį vėl važiuos pas daktorius, sekančiai konsultacijai. Bus matyti, niekaip neišsprendžiam šito klausimą, bet nėra laiko skūstis, yra kaip yra, reikia dirbti.